Sveiki visi, kas žiūrit. Kaip ir žadėjau, mes atvažiavom į Vilnių. Atvažiavom su Dainiuku pabendraut biškį. Papasakos kažką šiandien iš savo gyvenimų įdomių istorijų. Aš tikiuos, o gal ir ne. Kaip gausis, taip gausis. Nes pats nežinom dar, kas bus iš to, kas gausis, bet Julius padės sumontavimą. Jo. Sveiki visi. Tai, sveikas, Dainiuk. Sveikas. Visi tave žino kaip kovotoja. Jungle King kovotoja, bokso akademijos kovotoja. Bet nelabai kas žino, koks tu buvai praeity. Tavo vaikystė, nuo ko viskas prasidėjo. Tai nežinau, tai gal pradedam nuo to, nuo kokių 16 metų. Kur 16 tu buvai? 16 metų jau gyvenau Pagėgiuose. Jo, 16 metų jau gyvenau Pagėgiuose. Man atrodo, 16 metų jau buvau metęs mokyklą, jeigu neklysiu, ar nepamenu. Jau 16. Jo, nes mokykloje tik tais baigiau 9 klases. Bet po to pasibaigiau 12, jeigu ką. Viskas gerai, viskas gerai. Jau buvau įsivėlęs į tam tikras temas, žinai. Jau nes, jo, gyvenau tokiam krašte, iš tikrųjų, Pagėgiai, tai čia niekam nepaslaptis, kad yra kontrabandos kraštas ir aš jau nuo jaunų dienų į tai buvau į nikęs. Pradėjau uždirbinėti pinigus. Iš to pinigus, ne? Taip. Nu jau, kiekvienas iš kažko sukasi, iš kažko pradeda. Tai sakai, baigiai visus 12 klasių. Taip, baigiau 12 klasių į kalinimo įstaigą. Ai, tai ta prasme, tu ne mokykloje baigiai visus. Ne, ne mokykloje baigiau, mečiau mokyklą, pradėjau visokias nesąmonės, nu ir po to papuoliau į kalinimo įstaigą, turėjau laiko ir pasibaigiau visus 12 klasių. O šiaip, kada buvai mokykloje, pačioje mokykloje? Ne toj antroj. Ja. O kai buvai mokykloje, koks tu buvai? Tu mušeika buvai arba pastavė tik, kokie pažymiai buvo, pavyzdžiui? Aš ir buvau ir mušeika, ir neklaužudė, ir kada reikdavo gerai mokydausi, kada nereikdavo tingėdavau iš tikrųjų, tai, nu, žodžiu, mamos vargas buvo, kad aš atsimenu paskutinį susirinkimą, kai buvo mama. Mamo žodžiai, viskas užtenka, aš nebeisiu už tave raudonuoti į tą mokyklą, daryk, ką nori. Čia daug, ką mama tai sako. Daryk, ką nori, viskas, aš tave nebesusitvarkau. Visą mamą atsiprašau. Nu, svarbu, kad iš tikrųjų baigiai tos 12 klasių, nes netgi aš nebaigiau 12 klasių. Kodėl taip? Nu, reikia, manau, 12 baigti kaip nekaip, nes kažkam pasakyti 9 klasės baigiau kažkam, nu, ne, kaip skamba, tai atėjo tas supratimas ir na, jau pasibaigiau, išsilaikiau valstybinius egzaminus, viskas gerai buvo. Visus išlaikiau iš pirmą kartą, viskas tvarko. Tai galvasi, kad tu po, kaip aš suprantu, po mokyklos ir patekai į kalėjimą? Taip, kažkur, ne po mokyklos, ne iš karto, 19 metų buvo, man mėnesis iki 20 gimtadienio buvo ir pasipoliau. Nu, aš manau, vis tiek ne visi žino Dainiuką, kas žiūrės šitą video. Manau, reikia papasakoti, jeigu tu ne prieš dėl ko, kada ir kaip. Jo, kaip jūs suprato, Dainiukas sėdėjo kalėjime. Čia buvo senai, dabar čia kitas apskritai žmogus. Nuo savęs galiu pasakyti, kad aš jį žinau, jisai man... Dėl ko aš ir filmuoju su jo video, turbūt dėl to, kad jisai man žiūri patinka kaip žmogus. Jisai... Aš nežinau, koks jisai buvo praeity, bet aš žinau užtat, koks jisai yra dabar. Dabar jisai nuoširdus, geras ir turi gerą smūgį. Mačiau. Tai dėl ko jo? Kaip daug žmonių, kurie mane pažįsta, iki bausmės ir po bausmės sako irgi, kad tu išėjai visiškai kitos žmogus. Visiškai kardinaliai kitas žmogus, koks aš buvau iki bausmės pirmos. Ir kaip iš jo, aš visiškai kardinaliai pasikeičiau. Aš labai daug dėjau pastangų į tai, nes aš suvokiau, kad ką aš dariau, man net gėda dėl kiekvienų dalykų buvo ir supratau, kad ne... Nu, nenoriu aš toks būti ir aš skaičiau knygas, labai daug knygų verskaičiau visko ir dirbau su savim, kaip ir baigiau mokslus, visokius susiemimus ir atsirado sportas mano gyvenime iš tikrųjų, nes sportą buvau iki bausmės, kokie 2,5 metų visiškai paleidęs, visiškai netokią gyvenimą gyvenau, nes mokykloje iš tikrųjų tai sportavau, buvau sportininkas, sprinteris, net kažkada bandžiau Lietuvos rinktinę papulti dėl 100 metrų bėgimą, bet taip susiklostė, kad mano visi bendramečiai užaugo, o aš likau mažas, o sprindose, žinot, aukštesnė, ja, dominuoja, nors buvau greitai. Kojų ilgumas. Ja, ir taip ir baigėsi mano sportai. Šiaip 14 metų suminėjau boksų Šilutėje pas garsų trenerį Murauską. Labai garsų. Jo,
Bet išsikrausčiau iš Šilutės į Pagėgius ir baigės mano ta boksininko karjera, kai sakant, neprasidėjus. O vat vis dėlto, dėl ko, kaip atsitiko? Dėl ko? Nu, dėl ko vat tave pasodino, dėl ko tave pagavo? Ai, dėl ko pasodino, tai narkotikų prekyba didelis kiekis. Aš iš tikrųjų vakar skaičiau, dėl ko, tiesiog kai kurie vis tiek nežino, jo, tai čia ne OPG buvo. Ne, nebuvo. Nebuvo OPG. Čia... Neįrodė. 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 Tai vat kaip įrodė, taip ir įrodė. Jo. Tai ir pirmą, kiek tu gavai pirmą kartą? 8,5. Bet čia Rusijai? Ne, Lietuvoje. 8,5, 26 metais sėdau, 2,13 išėjau. 7,5 atsidėjau iš tų 8,5. Tai dabar, kaip suprantu, pastoja dar antrą kartą? Taip. Pirmas įgnė pasimok. Ne, iš tikrųjų išėjau, viską bandžiau daryti taip, kad nepapulčiau, bet sportavau, tikrai ir kovojau, ir aš turėjau skovų, bet tokie laikai, kad buvo, kad tu kiši pats investuoji, kiek tu gali investuoti į tą sportą, tu tiek ir turėsi, kai sakant. Bet aš turėjau šeimą, reikėjo dirbti, po to už kovas ten gaudavai ašaras. Nu. Ypač tais laikais. Jo, ašaras. Važiuodavai, kad važiuoti, grįždavai sudaužytas su tom traumom, žinot, tu jokios negauni atgal už tai, žinai, nu, supranti, kad tu eini žemyn, neuždirbi iš to ten, nes nebuvo tų Instagramų, Facebookų, gal Facebookai buvo ten keli draugai, kurie pastojo važiuodavo su manim, kurie man padėdavo, iš tikrųjų paremdavo. Ir pamečiu mintelį. Sutvarkysiu. Ne problema, Juliau. Juliau. Jo, bet pačia tu, čia tu jau pasakai, kaip antrą kartą išėjau ir kaip pirmą kartą. Jo, pirmą kartą kaip išėjau ir, nežinau, pusantrų metų praėjo ir... Vėl dėl to pačio. Ir vėl grįžau į tos reikalus visokius, nes, nu, noris pinigų, kai sakant, jaunas esi, noris tos geresnės mašinos, geriau apsirengti, draugai plus turi ten, o tu neturi, tu čia tai salėje gyveni nuo ryto iki vakaro. Aš pats pirmas atidavau į salę ir pats paskutinis išeidavau. Tai tą prakaitą osidavau, kaip sakydavau, ir daugiau nieko nematydavau. Ir sakau, nieko aš to negaudavau. Nu ir tai jo, prasidėjo vėl mano. Bet tu išėjai pirmą kartą ir kiek laiko praėjo? 2,5 metų. 2,5 metų. O tu, pavyzdžiui, nu, logiškai pagalvojus, tu išėjini pirmą kartą, tu turi suprasti, kad tave vis tiek žiūrės, stebės tai ir lauks. Metai laiko aš nieko nedariau, daugiau nei metai laiko aš nieko nedariau ir 15 metais pradėjau vėl judėti, nesąmonę daryti, 5 kartus buvo uždarytas, už užstatus paleistas ir, nu, karo, čia privykiau nesąmonę daug. O galutinės va Rusijoje, šiau Rusijoje ir... O kaip Rusijai tu atsiradai? Vat aš girdėjau daug kartų, kad tu nusidėjai Rusijai, bet aš galvoju, lietuvis, Dainiukas ir Rusija, kaip? Šiaip aš gyvenu šalia Rusijos, Kaliningrado sritis. Aš Pagėgiai, tai va, Nemonas ir kitoj pusėje Rusija jau. Ir tai čia pasidarai vizą ir vaikštį tą Rusiją, į tą Kaliningrado sritį. Čia nėra nieko sudėtingo, tu važiuosi, gal kada svečius parodysiu aš tau. Sutarta. Nu. Ir taip atsidūriau, nes visą kelią draugai Rusijoje yra ten iš Kaliningrados, kaimynai, daug draugų iš Rusijos iš tikrųjų. Bet tu ir pats rusiškai šneki. Taip, kalbu laisvai rusiškai. Aš žinau, kad pas tave žmona Rusija. Ne, žmona tikrai ne Rusija. Žmona keliom kalbom kalba, bet su žmona kalbu rusiškai. O kaip vaiką auginat? Tai, ta prasme, lietuviškai kalbėsit. Aš kalbu lietuviškai, žmona rusiškai. Skirtingai. Ne, žmona iš tikrųjų irgi jau mokosi lietuviškai, jau dėlioja sakinius pabiškai, tikrai šumolė. Bet aš kiek mačiau nuotraukos pas tave, mačiau Rusijai tu sportavai, kada sėdėjai irgi. Taip. Daug sportavai. Bet ir nesenai tu man buvai parašęs, kad tu mama anksčiau sportavai. Taip. Pas tave ir prasidėjo, pas tave ir prasidėjo viskas nuo mama, ne? Taip, aš atvažiavau į Imperiją, kaip išėjau, atvažiavau į Imperiją, kaip MMA kovotojas. Sportavau Maitai, stovėsina, ten sportavau MMA, bet, sakau, Klaipėdų Imperijoje nebuvo net su ko ten normaliai imtyniauti. Buvo atvažiavęs vienas iš Plungės, Richardas toksai, tai su juo ten imtyniaudavom. Po to perėjau į Tauragės taurės klubą,
Saulius Bučius, tai toks yra vienas, manau, geriausių Lietuvoje mama trenerių. Tai va, pradėjo mama kelią. Kiek kovų turės mama? Iš viso tai gal kokios 6-7 kovos, net pats nežinau. Kiek laimėtų iš jų? Mėgėjai. Profesionaluose 2, man atrodo, pralošęs, jo 2 pralošęs, kūjį pralošiau ir kam dar pralošiau, nebeatsimenu jau. Bet tu taip viską pabiškį palankęs, viską, aš kiek ir bendravomės, kiek ir pats mačiau per storijus, sakėjai, tu ir mama, ir muitai, ir boksą, ir kačialkę, ir ko nežinau. Rankų lenkimą. Ir rankų lenkimą, ne, baletas, kaip su baletu. Dar nebandžiau. Dar ne. Nebuvo pasiliuvo dar. Jo, ir viską pralankęs, dabar aš pabiškį, nu, suprantu, dėl ko pas tave toksai smūgis, kodėl tave visi bijo, ir jo, nu, šiaip, kada žmogus va tiek visko pralankęs, jisai kaip tik paskui perina į mamą, o tu pradėjai nuo mamą. Tai labai įdomu. Aš pradėjau nuo apšiūrusios Olimpo, kaip vadinamo zonai. Pradėjau vašė sportuoti, kovoti vašė tokią istoriją. Su yra zonai Kentas vadinamas draugas, tu kurio gyveni, valgai ten kartu dalinės, virtuviai gaminamės valgyti. Jisai aukštas kūdas, aš prisportavęs jau ten, bicukos didelės, viską. Nežinau, gal 15 sekundžių pasimušėm, susikabinom ir aš pavargau. Ne viskas. Jo. Nu, realiai pavargau, susikabinau kaip pitbulius į jį, bet jau nebežinau, ką daryti, nes pavargau. Ir, nu, išskyrė visą kitą ir toks sėdžiu ir galvoju, na, tos man bicuchas, jeigu aš nieko negaliu padaryti. O virš manęs mėgojo klaipėdėtis. Imperijos auklėtinis Romas Daigorius, toksai pirmas pabaltės metai čempionas, aš jam į viršų agirdį, sakau, Rom, kai eisim sportuoti, sakau, tu mane dabar treniruosi, sakau, sio, ir viskas, ir aš užsikūriau baisiai, metai laiko aš ten vašė variau, žiauriai tobulėjau ir nu, užsikabino iš tikrųjų, tai vat kaip ir bazė mano yra iš tikrųjų maitai, stovėsena, žinai, nes ten imtiniauti nelabai kur buvo, žinai, ten, man betono neimtiniausia. Nu, jo, iš tikrųjų. Šiaip, muitai pastoja bazė, muitai, sakai, bet nei vienos kovos, nu, nieks, vat, iš tikrųjų. Realiai nei vienos metai kovos neturės. Tai nieks ir nematės, kur tu su kojom bent kažką darai. Vieną kartą mačiau storį, kaip tu kriaušė pas Petrauską mūšį, sakai, aš ne, taip moku. Aš turėjęs kovų stovėsenoj, kelias turėjęs. Aš apie 15 gal kovų turėjęs iki bausmės. Visokių su mėgėjais, su visko. Mėgėjose Lietuvoje nei kartą nepralašiau. Nei kartą? Ne. Pirmą kovą mama buvo Muay imperijoje, tai nežinau, gal irgi minutį išbėgau, suvariau greitai vaikiną. Gavau į nosį, supykau, pasiutau ir dariau sunaiginti. Prasidėjo. Jo, šiaip, o grįžtant prie tos temos, vat, kur tu pasakoji istoriją apie draugą, kuris su Muay Thai lankė. Ir su ją pradėjai sportuoti paskui. Kai tu dar sėdėjai ten su visais, tu sakai, tu kačialinais tiesiog, jo? Jo, aš iki 23 metų kačialinus. O jeigu tiesiai šviesiai susai, ar ten metanas, kursiukas, taip, pasakysiu. Iš pradžių buvau visiškai prieš, visiškai sakiau, susai varysiu. Ir valiau susai, ir nu, ten proteinai, kretinai tokie. Priaugau per 8, gal 9 mėnesius 23 kg, nes buvau labai kūdas vaikas. Ir po to viskas sustoja tau. Kūnas yra taip padarytas, kad jis iki tam tikro lygio kačialinės ir vis po to net kūsti pradėjau. Ir seniai kultūristai man sako, šauk, ramušį viską, žinai. Nu ir šuoju, aišku, vieną kartą metus kursai šaudavau ir viskas. Labai kažkaip nepiknaudžiaudavau, iš tikrųjų. Na jo. Žinau, kas būna su tais, kurie piknaudžiaudavau. Jo. Paskui pasiekmės. Jo, tai aš net išaudavau kursą, būdavo, kad ir 5 metus nesušuojas. Taip, žinai, tarpai tokie. Nedaug kursų, gal kokius 3 esu išuojas, jeigu taip atvirai. Tai čia nėra daug, iš tikrųjų. Pas mane yra draugų, kurie, kai tik vos nepaskamini kadrai, nieko čia. Jo, dėl to. Aš irgi kažkada buvau čia. Nu, man siūlė draugai daug kartų tą kursą, nes aš, nu, pagaliukas, iš tikrųjų. Bet aš nepripažįstu tų kursų. Vieną kartą buvau metano ragavęs. Nu, čia, kaip sako, kaip ir kursas tas pats, bet tabletėm tik tais. Ja.
su 300 metano tabletčių suvalgęs kažkada, senai, senai gal. 29 metais pabandęs vieną kartą, davė jėgos. Davė, viską, tikrai. Bet kaip sakant, metanas suvalgai, baigi metaną, nuini tualetą, sisio ir ibicas, matai, kaip įleidžiasi. Iš tikrųjų, taip ir yra, taip ir yra. Ačiū. Nes aš tada pirmą kartą jį paragavau, man pasiūlė prieš kovą. Aš paklausiau, ką man tas metanas duos, sakė, nu žvėris būsi. Nu žvėris, sako, piktas būsi, norėsi mūsis, jėgos daug turėsi. Nu, aš suvalgiau tada 150 tabletčių, man rodos, man davė dar nepilną pakelį draugas. Nu, tai suvalgiu, va, tos 100 pempo biškį ir priaugau, aš ten iki svėriau šiam 5, gal kokios, šiam 4, priaugau iki 7-3 ir va, taip jau norėjau eiti, iš tikrųjų, pradūris. Bet paskui praėjo kova, praėjo mažiau nei savaitę turbūt, aš grįžtų, kažkaip žiūriu į veidrodį, viskas, nu, nieko nėra. Yeah. Ir labai kenkia kepenim, girdėjau. Ne, tai sveikatai tikrai nėra gerai, tai faktas. Tai, kad geriau viską darykit sausai išvariai natūraliai. Ir natūraliai, be visokių. Tik tais, vat, maisto papildai, visokių proteinas, dar. Tikrai, to tik daug suvalgęs. Proteinų išgeręs, nežinau, priegavą. Man atrodo, kad tu tą proteiną ir kreatiną maišiai kartu ir valgiai. Tai čia miksas toksai, standartinis kreatinas. Tai, kad pastoja vien raumenis, iš tikrųjų, vien raumenis. Ne, tai dabar biški... Pasitaisiau kaip tik. Buvau storuliukas, buvau Rusijoje 90 kg svėrio, buvau storuliukas. A pirmoji kovoji Jungle King'e kiek svėriai? Pirmoji 8-1, atrodo, a, kažkas tokio. Jau numetus. Ne, mečiau iki kovai nusimečiau 7-7, aš metimą dariau, mečiausi savaitę iki kovos. 7-7, buvom susitarę padaryti, aš tikrai padariau, bet į kovą šio jaučiu kovos 8-1 jau, nes vandenis išvarinėjau. Nes vasarą visi iš jų svėrėjau, 8-5. Šią vasarą? Jo, vasarą. 8-5. Jo. Tai šiaip tą temą apie kalėjimą mes kaip ir apšnekėjom, aš ir nelabai iš tikrųjų norėjau ją kelti, nes čia tokia... Man tokias temos nelabai patinka. Svarbu, kad tu dabar esi čia, svarbu, kad tu smumis, kad tu kovoji, sportuoji ir neužsiminėjai nesąmonėm. Taip, turi šeimą, vaiką ir aš ir visi iš tikrųjų labai džiaugiamės už tave. Nežinau, kodėl, vat... Kaip žiūrovas aš įsimylėjau į tave, nes kai realiai, ko jūs juokitės, realiai. Aš, kai dariau laivą, Dainiukas kovojo, aš dariau laivą ir šitą frazę parašė, blemba, kokie trys bahūrai. Trys bernai parašė, ne mergos rašo kažkokios, o bernai sako, mes mylim Dainiuką, tai vat, jo, dėl to, bet myli turbūt, tu patinki visiems, dėl to aš manau, kad čia va tokie du dalykai, sportininkas, kuris realiai moka kovoti ir gali duoti malkų, ir plus tu dar geras širdis. Ta prasme, jeigu aš lūkė, nežinočiau Dainiuką ir sutikčiau Dainiuką, niekada nepasakyčiau, kad tu kovotojas kažkoks, nu kažkoks gal maksimui dirbi, nežinau. Kačiokas, apsauginis vakso. Nu kažkoks vakso, tiesiog kačiokas. Vaksimas jo, bet, vat. Kaip taip pasivaldai, atėjau pirmą kartą irgi sako, bra, atėjo, sako, žiūriu, kačiokas atėjo kažkas. Apie Evaldą irgi ką pasakysi, tai pasakytum, kad kažkoks olimpinis boksininkas, jeigu nežinotum, tai nieks nepasakytų. Aš tai pasakyčiau, kai jis imtynininkas vašė. Ne, jis imtynininkas vašė, kai jis teina. Tai ką, ir gerai, tada pereisim prie kitos temos, prie tos, iš kur visi tave, turbūt apie tave ir išgirdom, kaip tu... Atsiradai Jungle King'e. Vašė, oriškai, iš tikrųjų. Sekcijoje sėdžiu. Kalėjime, žinai, lagerį, tam vadinam. Ir draugas žiūri live transliaciją, žinai, per telefoną. Ką čia žiūri, sakau. Sako, va, čia Jungle King'as kažkoks ten va, daro kovas. Dirkštys čia, sako, tas tavo vaikas. Ir tu, žinai, nu, aš su Dominikos partavęs, šitai kaip vaikas. Aš atsimenu. Jo, žinai. Ir... Sako, daro laivą kovas ten, daro kažką tokio, aš pum pasiekti Jungle King'ą, iš karto pasijungiu requestą metu. Ir kažkaip žiūrėdavau vis Top Dog'ą, plikus kumžius labai žiūrėdavau ir galvodavau, vis laik norėdavau išbandyti, galvojau, o čia mano tema, galvojau, čia reiktų pasibandyti, žinai. Ir žiūriu, sujunginėja mane. Jo, eina ryšys. Jo, eina, žiūriu, opa. Nu va, ir taip sakau, Dominikui, davai, sakau, nes kaip tik ruošiausi išidinėti tenais, iš ten. Davai, sako, organizuok man plikų kumšių, ko, fau, jokių problemų, sako, čia bus bomba, nu, ir viskas. Ir pradėjau ruoštis tada, nes turėjau daug traumų, iš tikrųjų, tai būdavo traumas, nes sportoje buvau petį susivaręs 8 mėnesius, nieko negalėjau daryti, ir kaip tik praėjo, ir po biškį pradėjau ruoštis tam.
Eurozonai pabiški ruoštis išėjimui ir ruoštis kovom, žinai. O tai kada tu paskambinai Dominikui, jisai, nu, aš žinau, kad jūs sportavot kažkada, bet čia buvo labai senai. Ja, čia prieš buvo. Uždarant dar tave. Jo, ja, čia va, tas bet tarpas, kai buvo laisvė. Iš karto atpažino tave, ten nebuvo ne, mes visą laiką su jo bendravom. Ai, bendravot, palaikot jo, ne, jo, aš visą laiką aš Dominiką stebėjau ir palaikydavau, mes susirašinėdavau. Aš jam sakiau, kai 12 metų buvo, jisai jau. Sakau, jeigu tu nesustosi, tu būsi čia pas palibomą, nes matėsi iš karto jo vaikas, kad, ten, sakydavau, stodavau sparingus mušti stipriau, žinai, nebijok mušti manęs. Tai, nu, būdavo reikalų, iš tikrųjų, jau 12 metų jau vis jau smagiodavo gerai. Nu, tai ir matosi, iš tikrųjų, va, tai ir užaugo. Jo, ir užaugo. Dabar muša visus. Va, toksai klausimas įdomus, iš tikrųjų, jisai nesinai kilo pas mane šitas klausimas. Kilo tada, kad aš pradėjau tikrinti tavo Instagramo profilį. Nu ir tiesiog žiūrėjau apie tave, ieškojau informaciją kažkokią, apie kovą, tavo kovą žiūrėjau ir kilo klausimas, kodėl tu išeini kovoti su Adidas kostiumu? Kas čia? Vieną kartą išėjai be kostiumo, tiesiog su, kaip jau pavadinsime? Karelė tas. Jo, jo, jo. Kodėl? Čia paskutinis turbūt boks akademija šiuo. Jo. Nes tik tais liko iš mano to viso, kaip ten, nežinau kaip čia pasakyti, to viso mano. Tik tai skarelė, nes neleido dėjai su kostiumu išeiti, nes reikėjo išeiti su tom maikėm TV3 Go. Ir su šortais. Ir jo, ir su šortais, ir net dainos neleido, nes rusiška net neleido, tai bent jau skarelė palikau savo, žinai, kažkokią ten tą. Tai netgi neleido ir dainos, dėl karo, jo? Jo, dėl politinių, tipo, dėl to, kad rusiška ir neleido, žinai. Bet šiaip tu buvai ir prieš tai įplikus kumščius. Jo, kai jau dėl diržo irgi išėjau. Tai labai daug žmonių pradėjo man rašyti, sėkė dainiukai, kodėl be kostiumo ir be dainos. Ir supratau, kad reikia grįžti prie kostiumo. Ir... Tai tu šiaip kažkada prieš kovą taip tiesiog apsimovi tą kostiumą, išeisiu ja. Ir vat žmonių ja. Įkryto ją. Žmonos paprašiau, kad pasiūtų man skarelę, tą žmoną pasiūvo. Ir tiesiog galvojau, nes vis tiek kažkaip būtų liūdna išeiti. Paprastai tiesiog. Jo, ypač pirmą kartą. Jo, pirmą kažkaip galvojau, reikia kažką padaryti tokio, kad vis tiek pliki kumščiai, undergroundas tas buvo tokia vieta ir atmosfera ta buvo ir manau, kad dėl to ir tiko labai gerai su jo. Tas. Žmonėms patiko tikrai. Įsiminiau net galbūt dėl to kostiumo, žinai. Jo, pirmą įspūdį tokį padarė žiūrovas, tai ir jo. Žiūrėk, Daniuk, plikų kumščių renginė, kai Lokys pristatinėjo tave, pasakė, kad čia ne pirma tavo kova plikais kumščiais. Kaip aš suprantu, visos kitos kovos buvo kieme. Taip. Papasakok. O, čia aš mėgėjęs pasimušti buvau tikrai mokykliniam amžiu iki ir po mokyklos savaitgalis nulėkti kažkur ir nesusikalt karočiu su kažkom, tai čia lievas savaitgalis būdavo. Grįždavau dažniausiai po savaitgalių kumščiai ištinė, net šaukšto negalėdau laikyti, mama vėl sakyda, vėl tu mušėsi, vėl. Nu, va, tokiam stiliui buvo tikrai, kas šilutiškiai žino trečią vidurinę ir už trečios vidurinės yra vienas darželis, tai aš ten kokį 50 kovų praėdės. Čia buvo arena visu. Jo, ten būdavo arena ir mes ten eidavom ir ten kaldavomės iki, atsimenu, būdavo laikai, kai kaldavomės iki ašarų. Po to iki pirmo kraujo, iki vėlinio ir iki pasidavimo jau po to. Bet vis tiek bent vieną kartą buvai pats gavęs. Ne, nebuvau gavęs. Nei vieną? Nei kartą nebuvau gavęs, ne, mėloju tikrai. Kodėl aš jam tikiu? Aš va tikiu. Eidavau iki galo ir kažkaip visą laiką pasisekdavau laimėti. Aš šiaip dėl tų kovų pavyzdžiui. Išeini tu viens ant vienų su kažkom pasimu šitų laimį ir nebūdavo taip, kad kitą dieną ateina to žmogus brolis vyresnis su tavim aiškintis. Ne, nėra, tai buvo kažkaip mes išspręsdom, nes ir geriausią draugą šiūdį turėjau tokį vieną, kur susimušėm, susikaliam baisiai, po to tam geriausi draugai, žinai. Nu, iš tikrųjų mes saugom tokiu laiku, galbūt dabar taip nėra, anksčiau kažkaip išeidavo viens ant vieno. Susikaldavo ir viskas. Tom ir baigdavosi, žinai, ten kažkaip broliai kažkokie, kažkas ten šaikos, niekas netydavo tiesiog. Nu, mes jėjom vienas ant vieno. Ten būdavo,
Taip, kad šaika su šaika susikivirčia. Būna šaika su šaika susikivirčia ir davai einam viens ant vieno ir eidavai viens ant vieno. Įsiklausiau. Aš iš tikrųjų tikėjus, kad pasakysi, kad buvai gavęs, aš jau paklausiau, nuo ko, kodėl. Nebuvau gavęs, iš tikrųjų mokykloj kaldavusi, nosį sulaužęs, aštuntoj klasėj. Aš boksą biškį palaikiau. Kaimėtis buvau, gi malkas kapodavau. Nu, ja, čia kaip ir Guga. Guga irgi apie Gugą tą patį sakė. Ja, tokie laikai buvo, žinai, mes dažnai muždavom, iš tikrųjų. Tie kovų turėdavom, kiek žmonės kiti dabar sparingo neturi. Aš tokiam rajone dar augęs, tai tokią aplinką turės. Tai čia gerai, iš tikrųjų apie šios laikus, tai dabar taip nepasimūši. Dabar jeigu kažkas norės išsiaiškinti kažką su kažkom ir pradės mūštis, tai kas už valandos atvažiuos policija, nes parašė pareiškimą. Dabar peilius traukėsi viską. Kur aš genau Pagėgiuose, mes ten... Pas mus nei viena nebuvo pripjauta, ten, nu, mes kažkaip nesipjaudom. Tai jis įsukumišys. Jo, mes nei tų peilių nesinešiodom, ten jau kaip augom, kitus dalykus nešiodomės, bet ne peilius. Nu, aš manau, peilius traukia tie, kurie jau žino, kad arba gaus, arba nėra kitos jau išities, bet čia, aš manau, čia silpni žmonės, silpni traukia puškos, peilius, va puškos turėtų būti iš tikrųjų, bet kiti laikai. Susimušė viskas. Tai ir tau gerai, kraują nuleidai. Jo, paskui ramus pats vaikštai. Rankos, kaip dažniausiai ir būna, susimuši, rankos paspaudi, paskui dar, gal draugai dar būna. Dar bonkė išgeri. Nu, dar ir bonkė, o paskui jau susimuši. Jau tada iš bonkės. Ir vėl panovai pagnali. Slap edition. Urbanas. Pirmas slapas, Dainiuko nėra. Visi šokia, visi laikosi už galvų, kas vyksta, jugi stovi Dainiukas, kuris turėjo pats nuo pirmo slepo nujungti, bet gavosi taip, kad nujungė tave, kaip buvo viskas toliau. Nu jo, žinai, aš irgi nesitikėjau, aš stengiausi pirmą atsimenu, bramą, taip pasibandyti tokį, pabandymą pasidaryti, žinai, nesistengiau ten naukutuoti, kad teisingai viskas būtų. O čia kai durė, blė. Kai durė, blė. Va, visio, galvo nukryto tik tais ir galvoju, bandau kelti, neina pakelti galvos. Nuvedė mane į užkulsius tenais, Valskiai atsimenu, sakau, leiskit man dar kartą mušti, man antrą, ne, sako, Dainiukai, gal nereikia. Raminkis. Jo, žinai. Sakau, atsičiūkinau, tai atsigavau draugo mašinai, po miestą vežiuoja, storiuką padariau dar netgi. Ir mintis pirma, kur pastačiau mašiną. Pamiršau, kur pastačiau mašiną. Ir ką, ir žiūrėjau, piktas buvau. Norėjau Urbaną sutikti, pagauti, skambinu net draugam, klausiu, kur gyvena, žinai. Ten tiek viskas buvo. Jo, ir... Bet pasakė, kad, sako, nereikia nesikarčiogiai, kai iškvietė į kovą, jis ten man remanšą kažką duos. Iškart tave nuvedė ir iškart pasakė. Jo, jisai, tipo... Ir aš tada Remigai paskambinu, sakau, organizuokit tą kovą ir viskas, sako, organizuosim, bus tą kovą, žinai. Laukiam. Bet labai buvo įpiktas, jok. Ja, o dėl ko daugiausiai tu buvo įpiktas? Dėl to, kad tave išjungė dėl to? Arba dėl asmeninių kažkokių dalykų Urbanui? Dėl ko? Ne, asmeniškai nieko, tiesiog, kad neįcingą smūgį padarė, aišku, supikau, žinai, ego vis tiek yra vyriškas ego, blemo, man davė ir aš atgal negalėjau duoti kažkaip, žinai, suveikė gal tas. Ir plus, aš kaip paprašiau žmonių, kad įmeskit, kaip ten buvo, žinai, ir nes aš jau atsimenu, aš jau prie staliuko sėdėjau, užvestas jau ten žmonės rinkos aplimą, Dainiukai, viskas gerai, nepergiai ten. Sako, neteisingai davė, ir man įmėtė žmonės į nu, video, kaip ten matosi, iš tikrųjų, kad visų delnų ten taip net apkabino mano tą galvą, ten jau ten nori, nenori, ten nusikautosi. Kitas smūgis. Jo, čia kaip kumštis. Čia kaip iš kumščio, tas pats. Nes jeigu va čia trenkti, tai pats skaudės. Jo, ir... Nu, galėjo, žinai, vyriškai pasielgti, ten parašyti, ble, prašau, pirmą kartą, ten, žinai, visko būna, žinai, nu... Aš irgi ten stengiausi taip, kad nu, nežalo žmogus ten, čia gali sužaloti, čia galėjo man sulaužyti žandikulį, galėjo dar kažkas blogiau atsitiks smegenus ir ta akimirka galėjo baigtis mano tą karjerą labai greitai.
Čia ant ribos. Per vieną slepą jo, kažkokį. Per vieną slepą ir dar kažkokį galvoju, ar jam paaiškino, kas nors taisyklės nepaaiškino, žinai. Jo. O paskui pas jumis turėjo būti revanšas. Nu, pirmas klausimas būtų, ar labai laukiai to revanšo? Taip, laukiu, nes labai. Norėjau tikrai skaudžiai žmogų padaryti. Prieš pirmą koją turbūt gyvenime, kur buvau piktas ant varžovo, realiai buvau piktas, nesuvaidinta emocija, kažkas tokio, bet buvau piktas ir norėjau skaudžiai žmogų padaryti. Man, nu, blemba, tu man ir aš dabar tau parodysiu, nes atėjo į mano teritoriją, žinai. Nu. Ir plus čia vien dėl to, nu, man tai būtų. Tau, tu trenkiai, tau trenkiai ir nedavė šansą tau daugiau atgal jam trenkti. Ja. Ir tau ką lyko? Laukti revanšą. Kaip vyko visų pirma pasiruošimas tam revanšui? Ir visų antra, ar nesitikėjai tu, negalvoji tu, kad viskas galėjo pasikartoti? Ta prasme, va revanšas, prasideda kova ir tu prasileidi tą vieną dešinę, pavyzdžiui, kokią ir Dainiukas vėl būna. Na jo, aišku, kiekvienai kovo yra lucky punches, tai čia, žinai, bet ne, aš tikiu savim, žinai, ir treniruojas ir turėjau tikrai stipresnių varžovų negu Urbanas ir plus buvo, sakau, Alytui open ringas prieš tą ir Urbanas stojo su Dominiko tipo kaip sparingai ir gavo į tas kepenis ir aš supratau, kad nu, man tik reikia nueiti pasimti, nes ten dingo intriga tos kovos. Yeah. Nes vis tiek, Urbanas irgi nežinomas, neaišku, kas ten treniruojasi, nes jis treniruoja ten, kiek jis ten treniruojasi, ką jis gali ten, yeah. Jo, toks irgi kaip jodas arkliukas, žinai, ir, bet po to, ką pamačiau, va šia dingo intriga, yeah. Tik tais ruošiausi eiti pasimti tą diržą ir viską. Nu čia dauguma, kam dingo ta intriga turbūt. Jinai ir atsirado ta intriga tarp jūsų vien dėl to, kad kaip tu ir pasakėjai, jodas arkliukas, jo nieks nežino. Jis atėjo tave, jau žinojo, kad tu ten plikais kumščiais kovoji, gali išjungti dar kažką. O jį nieks nežinojo, kažkoks atėjo tiesiog ir nu, išjungė Dainiuką, kaip čia taip. O paskui jo, kai su Dominiku jau sukovojo, tai ir ta intriga dingo, nes visi jau suprato, kad nu, arba čia kaip lucky punches, arba dar kažkas. Ja, išėjau, dar kovoju, atsimenu, galvau, pažaisiu su jo, biškį, kad daugiau sužalojimų padaryčiau. Ir žaidžiau, gaudžiau ir pasileidau džiobą iš jo ir tokią mintis. Ką aš čia su jo žaidžiuosi? Bam, dešinė iš karto kulį. Ir so, ja, ja, stojasi ir vėl, galvoju, viskas. Baigsiu greitai čia. Tai, va tada tau yra davę diržą. Likau kumščių. Kaip manai pats, esi vertas to diržo? Žinai, kaip pasakysiu, ką aš padariau, dar niekas nedarė Lietuvoje. Taip. Va, tu kovoji, iš tikrųjų Lietuvoje nėra dar rinkos plikų kumščių, nėra to tokios rautų, tų kovotojų. Iš tikrųjų, mes tik pradininkai esam šito reikalo, taip. Iš tikrųjų, realiai. Taip. Galbūt net aš esu pradininkas, nes aš Dominikui pats pasiūliau šitą pirmą kovą padaryti. Tai vat, nu, dabar buvo, yra diržas, yra čempionas, galit ateiti bandyti, davai, kovokit, parodykit, kad galit, kad yra kažkas, tai ir viso, kausimės. Tu dabar turi diržą, tau turi ir mokėti daugiau. Galiu pasakyti, manęs ir taip niekada neskriausdavo džiunglės. Aš turiu kontraktą su jais 3 metų. Tu vis dėlto turi kontraktą? Taip. Aš iš tikrųjų galvojau klausyti šitą klausimą, ar ne? Aš vakar, kai žiūrėjau tavo Instagramo profilį, nuotraukos, video, tu kažkam buvai atsakęs komentaruose, nesimūšiu, nes turi kontraktą 3 metams. Tai aš ir galvojau pas tavę klausyti, ar ne, bet vat, dabar tik išgirdau iš tavęs, kad tu realiai turi kontraktą. Taip, turiu kontraktą pasirašęs, nes bandė kitą kongregaciją mane vilioti, aš džiungliam pasakiau, džiungliam turėjo atvažiuoti ir vieni ir kiti su kontraktu, bet Jungle Kingas greitai atliekė sąlygos geros, kaip manau, kaip Lietuvoje, tai tikrai labai geros. Tai 3 metams kontraktas. Ja, galiu ir kitos organizacijos su jų leidimu, su jų atributika, jeigu norėsiu, žinai. Kiek kovų tau dar reikia prarasti palik kontraktą? Palik kontraktą, jie apsiriboja, kad kaip minimum
man 5 kovas gali organizuoti, turi organizuoti per metus 5 kovas. Galima ir daugiau, gali ir mažiau, čia nuo mano sveikatos priklauso čia. Aš galiu nutraukti bet kada, kontraktą irgi susitariam, kad jeigu aš norėsiu užbaigti... Be problemų, jo, be problemų. Draugiškai, jo, viskas, žmogiškai. Jo, viskas, mes sėdom draugiškai, susitariam, pasikalbėjom. Aš ir sakau jiems, siūlykit tai, kad mane sudominome, nes aš tokį gyvenimą gyvenu, kad aš galbūt aš ir nekovosiu, taip, o pasibandžiau. Ir viskas. No, norėjau to adrenalino, kai gavau ir galbūt aš ir baigsiu. Žinai, jeigu aš turėsiu kišti savo pinigus į tai, kad sportuoti ar važiuoti, tai aš nematau tam tikslo. Pas mane yra šeima ir jinai irgi reikalauja, jo aš čia kišiu į save, investuosiu į savo tas kovas ir nieko negausiu, nes aš esu tą patyręs anksčiau. Ir viso, ir mes susitarėm. Dėl sąlygų, dėl pinigų. Ir... Čia labai gerai, kad jūs sutarėte dėl sąlygų ir pinigų, nes dažniausiai, ne tai, kad iš savo patirties, tiesiog iš šono mačiau vyrukus, bernus visokius, su kuriais aš sportavau anksčiau boksą. Buvo realiai iš tikrųjų labai daug perspektyvių vaikinų ir ne tik ir merginų, kurie ir Europą įėmė, dar kažką. Bet praėjo paskui porą metų, aš juos sutinku, klausiu, kodėl jau nebesportuoja. Jie sako, kam sportuoti, kam, aš jau, sako, 5 metus važinėjusi varžybos, kovoju pirmos vietos, o kažkokio cashback aš negaunu nieko. Ne. Nieko atgal. Aš tai kišu, o atgal man nieko neduoda. Kol kas jo, tai Lietuva čia kažkada, Sergejo žodžius atsimenu senai, mes koviniam sportą lietuvių esam ubagai, žinai, tai čia, vat, aš, sakau, kažkada buvo praėjęs tą, aš kišdau savo pinigus, ten kažkas draugai padėdavo, dar kažkas, bet atgal aš nieko negaudavo, eidavo minus. Kažkas, jeigu turi turtingus tėvelis, ten gal remėjas gali, žinai. O jeigu neturi nieko, tai tam ir liksi lygiai Lietuvos ir ilgai nedės. Nes visi Lietuvos profesionalai jaučiu ir dirba ir viską. Ja. Aš pats dirbu, po darbo važiuoju salę, aš neskaitau net savęs profesionalų. Aš vieną kartą savaitę tą į dieną sportuoju, 4-5 kartus į savaitę tenais. Va, dabar va, boks akademiją rašiaus, tai, nu, jau biškį rytinių dadėjau. Nu, jo, plus pas jumis ten lageris buvo. Nu, tos, nu tai stovykla, ten buvo stovyko, tai filmavimas daugiau, ten visas pasiruošimas iš tikrųjų vyko po stovyklas, jau mes ruošėmės kovoms, jau visą tam. Okay. Grįžtam prie diržo, tavo apmojo plikų kumščių diržą, tavo emocijas. Mama, jau biškį pamiršau, tos emocijas iš tikrųjų senai buvo. Ne, aišku, džiaugiausi, žinai, galbūt, žinai, būtų davę daugiau tos emocijos, jeigu būtų rimtesnė kažkokia kova, rimtesnis varžovas, žinai, galbūt, bet aš jau buvau nusteikęs, žinau, kad tikrai laimėsiu, žinai, jau 100% praktiškai įsitikinęs, nes kitos minties neturėjau. Aišku, aplinkui džiaugės, visi draugai džiaugės, šeima džiaugės, visiems smagu, visi stebi, žiūri, žinai. Nu, tokias ir emocijas, va, gavau, aš sakau, aš skaitau tikras čempionas tada, kada apgina diržą. Jo, tai va. Tai va, tavo laikas ir pareina dabar apginti jau greitai, kaip sakiau, kad rinka kol kas Lietuvoje plikų kumščių kovotojų tikrai yra mažai, bet visur pasaulyje tai labai populiarėja, labai daug per pastaruosius 3 metus jaučiu labai stipriai išpopuliarėja, nu, bet tikėkimės Lietuvoje atsiras daugiau kovotų ir bus didesnė konkurencija ir bus įdomiau. Nu, iš tikrųjų, ta vat, rinka lietuviška, mažai daro, mažai aplamai yra organizacijų, kurios daro plikų kumščių kovas. Ir Lietuva maža šalis yra. Dėl to mažai yra žmonių, kurie sutiks kovoti plikais kumščiais. Mažiau tokių žmonių yra. Tai dėl to ir sunkiau, iš tikrųjų. Nu, tikėkimės ateitis šviesi plikuose kumščiuose. Tikėkimės, jo. Nes Rusijoje, pavyzdžiui, ten tai... O, ir Rusijoje dabar... Žinai, kiek organizacijų ten visokių. Jo, ir Rusijoje jau po bokso federacija, jau viskas kaip bokso federacija pasiėmė, jau Amerikoje lygiai tas pats irgi, nu... Aš iš tikrųjų kažkada čia su draugais lyginom netgi Amerikos ir Rusijos federacijos, ten, nu, plikų kumščių ir taip toliau, tai aš manau jau Rusija... Jau laimė, nes jie jau iš Amerikos parvežė žmonės kovoti su rusais. Yeah. Tai kad rusai ten antiek sudraskė amerikiečius, kad komentaruose rašė, ką jūs čia per maišus atvežėt jiems. Yeah. Iš tikrųjų ten nemaišai, ten buvusis kovotojas UFC buvo, buvusis čempionas Barnako atvežė ir vat, rusai sudraskė.
Iš tikrųjų, aš labai laukiu, kada Lietuvoj prasidės vat, visa ta tokia konkurencija, kaip arba Rusija, arba Amerikoje, nes ir atsiras daugiau žmonių, atsiras daugiau pinigų kovotojams, nu, mokės daugiau. Ir tiesiog, aš manau, reikia, kas kūrė tos organizacijos, kas kūrė tos kovas. Nežinau netgi, ko reikia, didesnės reklamos turbūt padaryti, arba daugiau kovotojams mokėti. Ir tada bus daugiau ir kovotojų, ir gerų kovų bus daugiau, aš manau. Nu, tame visa ir problema. Visa problema Lietuvoje. Nu, rinka maža, žinai, visi nori daug pinigų. Taip. Nenori indėlio dėti didelio, žinai. Ką, lauksim? Lauksim. Lauksim, taip. Ir dėl Urbano, aš manau, čia bus paskutinis klausimas. Ką tu pasakėjai Urbanui po kovos ir kodėl tu tai pasakėjai? Jūs buvot susipykę? Ta prasme, kad... Yra video. Ai, video persirinkimų kambarį. Taip. Ai, aš pareinu į persirinkimų kambarį. Žiūrėjau, Urbanas jau stovi laukia, nes... Ne, aš ir jau pasakiau tą, žinai, kad, karočio, nu, tu padarėjai feilą tą, nu, neteisingą smūgį, pripažinkiu, nu, o čia, blemba, duosiu kažką, duosiu. Nu, būtų vyriškai parašę, žinai, tai man atsiprašau, taip, ne... Pats nepasimadžiau, nepavyko, atsiprašau kažką, nesakau, kaip sakau, čia galėjo būti didelės pasiekmės tokio smūgio. Bet gerai, kad gerai vaigas, gerai, kad pasdainiu tvirtą žandikulis, nelužu. Nu, tik tais biškiai apsvaigo galvo. Nu, kaip biškiai, neatsimu, kur mašina. Kur mašina. Tai tada iki kitos temos paklausiu porą dar klausimų. Jie būtų turbūt apie tavo trenerį. Kaip aš suprantu, jis dabar yra tavo treneris, Evaldas Petrauskas. Visų pirma, kaip jį vertini kaip trenerį, ant kiek sunku su jį treniruotis ir kiek jisai pastangų įdeda į tą... Galiu pasakyti, su juo treniruotis yra labai lengva. Aš kaip sakau, jisai mažas žmogus, didelė širdimi ir didžiulė charizma. Su juo labai linksma treniruotis, iš tikrųjų mes labai gerai radom bendrą kalbą. Susikalbam, linksminamės ir iš tikrųjų deda jis į širdį mane, aš matau, jis nori, kad aš sportuočiau, daryčiau, labai pergyvena dėl manęs, mačiau, kaip pergyvena bokso akademijoje, pergyveno, jis vaikščiau, jis tikriausiai labiausiai norėjo, kad aš laimėčiau ir, nu, atsimenu, pareinu iš pirmo raundo ir tokia mintis, blemba, nejaugi pralašiu pirmo raundo. Ir sėdžiu ant, ir Evaldas šaukia manęs, Dainiau, pradėk boksuotis, ką tu darai, tu moki boksuotis. Visio, atsibūdau, karočiu. Užsivedęs buvo, aš mačiau tą momentą. Jo, ir pradėjau boksuotis realiai, go reikia, nes išėjau, norėjau nukautoti iš tikrųjų, nes visur visi rašė, nukautas 90%, Dainiukas darys nukautą ir matyti lindo man šitos mintys į galvą. Ir biškį sudėjo su to mintimi ir... Per daug pastangų dėjo nukautoti ir gavosi, kaip gavosi, galbūt pirmą raundą, nežinau, pralašiau, nepralašiau, bet toks įspūdis visiems buvo, kad aš pralašiau pirmą raundą. Ir man pačiam buvo mintis, kad blembo, ne jau pralašiau, po to atsibidau, pradėjau jau. Gerai, tos kovos prie bokso akademijos biški vėliau, o dėl kaip treneris jisai, sunkiai su jau? Ta prasme, ar treniruotės sunkiai? Treniruotės. Sunku, aišku, jis pavaiko gerai, mumis viską mato, taiso klaidas, iš tikrųjų daug duoda pamokų gerų, žinai, nes patirtis pas jį ten didelė, didžiulė. Nu, 450 mėgėjų kovų Evaldas Petrauskas turi. Ir kažkada, kai aš dar kovojau mėgėjuose, blemba, aš labai norėjau. Tokia buvo maža svajonė sutikti, bent sutikti Petrauską, bent pasisveikinti. Jau kai vaikas esi, tau atrodo, kad jeigu tu paliesi jį, tai ir tu pats toksai tapsi, žinai. Tai ir labai svajojau susitikti, pasitreniruoti, arba kad jis būtų mano treneris, bet niekada netikėjau, kad taip gausis iš tikrųjų. Nes nei pas mane buvo to populiarumo, nei Evaldą tik tai žinojo per žinios, ten per tos Instagramus dar, nu, nelabai kažkas tais laikais ir žinojo. Tai jo, ir paskui aš sužinojau, kad Evaldas Petrauskas treniruoja darbiniuką, tai, nu, tokie du dalykai, kur mašina ir mašina. ir aš buvau labai nustebęs, kad jis tą treniruoja ir tikiuos, kad ir toliau tu pasitreniruojas, nes aš mačiau jau tavo rezultatus, kaip jis tą ištreniravo. Koksai tu buvai prieš jį, koksai tu tapai po jo. Čia vien parodė tą bokso akademiją jau iš tikrųjų.
Taip, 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 nes bokso akademijoje, o taip intensyviai pradėjau ruoštis, o pasielgdavau jau nuoširdžiai eiti, dėlioti, kombinacijas dėlioti, kaip mano stilius, koks tai bus, kokie smūgiai ir daug atsirado pas patį supratimą apie boksą, žinai, nes iš kitos disciplinos atėjęs, žinai, boksas yra vapščia visai kitas. Kitas, kitas. MMA, kickboksas yra visiškai skirtingai negu boksas, žinai. O rankos ten skraido, jeigu su boksininku atsistos, jis tave apžais bet kokią mamašniką, tai jis ten, jis apžais. O pas su pačiu Evaldu boksavais? Taip, teko sparinguoti su aš. Papasakai, kai, trumpai, jeigu nesunku. Labai įdomu tiesiog. Toksai stovi šalia, ateina arti, visio, tau tik reikia duoti. Duodi ir jo nėra. Ir dar duoda atgal. Ne iš kur, ne? Lankstas į vadą, jau. Nu, patirtis. Net nervuotis pradėjau, kad nepataikau, jo. Savo, kad tu čia nusiramyk, savo, kad tu čia galvoj atsistosi su mani ir čia lygį parodysi man. Supranti, kad tau reikia dar dirbti, žinai, kad prieartėti prie kažkokio tam jo lygio, jo. Plius, minus, bent. Aš žiūrėjau kovą jo su Stanioniu. Taip, žiūrėjau, aišku. Bet Stanionis gi laimėjo, tad viskas, viskas kaip ir turėjo būti. Nu, Stanionis daugiau įdėjo, iš tikrųjų tokia... Nedidelė. Aišku, sirgau Ševaldą, žinai, bet, nu, ten jo, realiai lygiai, iš tikrųjų, ten buvo taip, Evaldas jie prieki, tas gerai judėjo antrų numerių, ten abudu savo darbą super darė, kai sakant, žinai. Taip. Bet aš kai žinau dar, kad Evaldas praktiškai nesiruošė tai kovai, ten, žinai, ir ne jo kategorija buvo, ten aukštesnė. Ne jo kategorija buvo. Ne, jis Evaldas iki 64, kiek jis ten boksuodo, o ten buvo 69. Tai vat. Nu, antrą kovą laimėjo, nu, Evaldas. Aš nemeluosiu, antros kovos nemačiau. Aš girdėjau ne iš vienų žmogus, bet nemačiau dar jos kažkodėl. Turėsi progą pažiūrėti. Va, teisingai. O dar toksai klausimas, kodėl, kaip manai, kodėl taip vat gavosi, kad tais laikais buvo, girdėjo tik tais apie Evaldą Petrauską ir Eimantą Stanionį. Tais laikais, kada vat, jie dar mėgėjose buvo. Mėgėjai jau praėjo. Dabar mes girdim tik tais apie Eimantą Stanionį. Eimantas Stanionis dabar pasaulio čempionas yra. Evaldas Petrauskas. Tiesiog treniruoja dabar, va, tave treniruoja dar kažką, nu, nesigavo. Nes jam nesigavo tiesiog prasimušti toliau, ar kas atsitiko. Kodėl, va, lygi dabar, nu, skiriasi labai lygiai. Čia reiktų pas Evaldą gal klausti labiau, žinai, ne pas manęs. Nu, bet kiekvieno savo kelią, žinai, kai jo čia nežinosi, čia kažkam labiau pasisekė, kažkam labiau nepasisekė, gal, žinai. Evaldas kažkaip pats, man atrodo, nenorėjo labai boksuotis jau kažkaip. Jeigu motivacija jo, turbūt po olimpiados jam sako, jau kažkaip pasiekiau olimpiadą ir jau dingo ta motivacija, žinai. Taip dažnai ir būna, kada kažko pasiekia. Galbūt treneris išaugins daug gerų čempionų naujų ir... Daug dėja, kad viskas būtų gerai pas Evaldą ir mes dar pamatytumėm ringę jo mokinius, kurie gauna irgi diržus ir... Ir Dainiukas vat, irgi jau gavo ne vieną dirbą. Du jau. Ne. Jau du. Iš niekur. Nu kaip iš niekur? Per medus laiko du diržus iš kovo, kur, nu, šia šokė, aš pats šokė iš tikrųjų. Tai ir... Per metus aš iš realiai išpopuliarėjau iš nieko, va taip, nesitikėdamas to, nu. Ne, tu tikrai negali sakyti, kad iš niekur, tu tiek pastangų pridėjai, kad tikrai... Yra dėl ko tau būti, yra dėl ko tau turėti tos diržus ir dėl ko, nes tu, žinai, labai daug laiko praleidai ne ten, kur reikia, bet už to dabar viską gražini už tos laikus atgal. Tai labai džiugu iš tikrųjų, labai džiugu ir tikiuosi, kad toliau taip ir bus. Ok, perdinam prie kitos temos, bokso akademija. Kai pildė anketą, kai išsiuntė anketą, tu tikėjai, kad tave priims? Ne, pildžiau dėl to, kad tikėjausi, aišku, norėjau papulti, žinai, iš tikrųjų labai taip, scrollinau į Instagram'e, žiūriu, opo, žiūriu anketą, iš karto paspaudžiu, ai, galvau, reikia užsipildyti, nes realiai aš logiškai pagalvojęs, aš, nu, negalėčiau fiziškai su jai dalyvauti, žinai, bet, ai, galvau, užpildysiu, pažiūrėsiu, kas bus, žinai, ir taip žiūriu, bam, skambina man jie, sako, užpildyk dar vieną anketą, mes tau atsiuntėm. Į Džemailą, aš nu, nėra tos anketos. Skambinu, sakau, nėra tos anketos.
mes tau įsiunčiam, jie man tris kartus ar kiek skambinėjo, vis siuntėm, siuntėm. Jau tada supratau, kad jie suinteresuoti, kad aš dalyvaučiau toje bokso akademijoje kažkaip tai. Tokia jau mintis įsipišau. O pirmą dieną praėjau, antrą dieną praėjau ir... Ir viskas. Ir Imkenzo biški davė informaciją, sako, jau pirmą dieną buvo, jie tave nusižiūrėjo. Jau, jau žinojai, kad kaip, jo, tą kelią. Jo, kad papulsi, ko gero, tu žinai. Jau. Ok. Sparingas su Maslaboju. Tu bandėjai jį išjungti, ar tu tom norėjai parodyti, kad tu vertas dalyvauti šitam projekte? Šiaip ten tai buvo. Aš tikėjausiu čia, kad mane pastatys su Rimkenzo, nes nu, gabaritai, svoris, ūgis, nu, ir nu, mes ten visi prikolinom, kai sakant, lygdino, ir ten prodiuserė ar sita. Tai va, Dainius čia daugiausiai šneka, pirmas laina su sieru. Opa, galvoju. Sėkurprys. Jo, galvoju, opa, su sieru gerai. Kažkada atsiminu svajau su sieru paspringuoju, nes nu vis tiek, sierą žiūriu, jaučiu vieną iš tų pirmųjų Lietuvos kovotojų, kurį stebiu, ir, nes iš vieno klubo, iš vieno trenerio, tai, o, nu, su sieru pastarėjau. Galvoju, tai, reikia išnaudoti tą minutę, taip kad, žinai, nu, parodyti jo, daugiau. Kažką. Nu, kautuoti ten tikrai nebandžiau sieru, žinai, žinau, pasistačiau iškart planą didelis, spaus. Reikia judėti daug. Nors buvo ne forma iš tikrųjų, po Urbano kovas praktiškai labai mažai treniravausi, labai labai minimaliai. Ir buvau tikrai ne formai, tokio jau buvau biškį sustorėjęs. Ir visio, ir ką judėjau, ir viskas. Kaip gavos, ką mokėjau, tą parodžiau, žinai, nu, atsidengė sieras, aš ir metu tą smūgį, žinai. Jau, aišku, nepamiršti reikia, kad sieras tikrai nedirbo. Pilnų tempų, jau ne, nu, jis žaidė ant galo, jau jis ten pradėjo spausti mane, jau jisai pasiuto biškutį, nes per bloką davė į kepinis, net per bloką. Pajutį. Jo, tokį gana stiprų smūgį. Ir nosių mėlyną padarėm, tiesa gerai. Makiažą biškutį. Jo, nu, bet čia sparingas, nu. Garbės stovės su tokiu žmogu, iš tikrųjų sparingas. Jo, daug kas norėtų suvastabojų. Jo, ir... Reikia vyriškumą dar su jo išėjus, žinai, atsistovo didžiulis iš tikrųjų. Didelis. Taip stovė, nu jo, nu jo, ką, judom daug ant kojo ir viskas. Jo, aš kai žiūrėjau sparingą, tu mažiukas, kaip bremba, ir maslabojamas mašina išeina, aš galvoju, ką jisai darys, ką jisai su tavim padarys ir ką tu su jo darysi. Ir iš tikrųjų, tas momentas, kad aš mažiukas ir... Aš esu ir nepatogus to pačiu. Didelėm aš esu nepatogus. Aš, man mažai lenktis reikia nuo smūgio. Ir vat, išnaudoju tą. Išnaudoju, iš tikrųjų, nes ir pasilinkiu nuo sėro smūgio, daug pro šalį skrido, pabėgau. Savotiškų minusų yra dėl to, dėl ūgio, nes jam sunkiau dėl tavo ūgio, kad tu mažesnis, tau sunkiau, kad jisai didesnis, tau reikia dar pataikyti. Šiaip aš pripratęs prie didelių, žinau. Pripratęs, ane jau? Jo, kažkaip visi didesni. Pas mane ir kažkaip pradėjau visi didesni, sunkesni ir... Nu šiaip jie pas tai toks ūgis, kad nu, nedažnai sutiksi, o tu... Nu, Evaldas vienintelis jaučiu, kuris mažesnis. Mažesnis, jo, stavė, jo, aš irgi taip galvoju. Ir aš stojau su jo ir jis realiai nepatogus, man buvo. Aš taip pripratęs jau, o čia reikia čia gaudyti, žinai. Jamiau. Tave priėmė į bokso akademiją. Aš nemeluosiu, aš visų serijų nežiūrėjau. Pirmas, kelios serijos pažiūrėjau, mačiau, kad ten reikėjo du ten plaukiot, dar kažką, daug visokių. Tai kokia užduotis bokso akademijoje buvo sunkiausia tau? Grįžtam. Grįžtam, atsimenu į stovyklą, kažkur į parduotuvę nuvažiavom, grįžtam. Pribėga prodiuseriai ir sako, 15 minučių išsirinkit dainą karaoke. Stojo, opa, balsą aš neturiu, ne mano dainavimas, ir galvoju, reikia, ir žiūriu visi, kalą dainas vaikšdavo. Ja, buvo sunkiausiai dainuoti, aišku, nugalėti tą savę, žinai, bet kažkai, visi darė ir aš dariau, nu, kaip galas taip, nu, ką aš daugiau nieko negaliu padaryti, žinai. Čia išėjai iš savo komforto zonos. Jo, bet daugelį pralinksminau, linksma visiems buvo linksma, garočiau. Aš mačiau kažkur. Jo, svarbu iš širdies viską dariau. Nu, aš širdžiai, nu, jau kaip moku, taip sudainu. Taip ir turėtų būti. Tai čia, sakai, sunkiausia buvo. Jo, čia mano buvo sunkiausia. Žinai. O fiziškai? O fiziškai kas buvo? Turėjom šokti iš 20 metrų aukščio, ten tokios sušinių virvė.
ir šoko vyšnė, ir šoko dojas ir sulūžo. Ir tai buvo šito labiausiai bijau, kažkaip su aukščiu susijusia tokia buvo. Po to ant televizijos bokšto užlipom irgi buvo nejauku, bet greit pripratom. O tokių fiziškai, kad kažkas stiprių ten tokių nebuvo užduočių, iš tikrųjų toks buvo laitas, viskas taip, žinai, lengvai praeinama buvo. Tai ir po to finalas. Tavo kova. Sieras sėdi ir klikia, tiesiog, aš tada, kas žino, tas žino, Dainiukas tada kovoja, tada vyko OK, kartu su bokso akademija. O kodėl taip vyko, aš nežinau, kodėl. Aš taip galvoju, kad ten nevyko su OK, tiesiog aš galvoju, jie pasinaudojo momentu, nufilmavo su vienu metu du renginius, tiesiog visas kameras, viską, jie ten nereklamavo kaip OK. Buvo, praėjo bokso akademija, buvo pertrauka ir pro tada tik prasidėjo OK. A, nu jo. Jo, tai bet tiesiog iniciatorius buvo į TV3 GO, į kaip bokso akademiją, ne kaip OK. Tiesiog aš taip galvoju, jie išnaudojo tą momentą, kad prijungė prie OK ir viskas. Bet visos OK kovas irgi rodė per tą patį laivą. Jo, bet pavyzdžiui, pasiimk dabar susiras KOK turnyrą to, nėra bokso akademijos, kaip ir bokso akademija nėra KOK. Mhm, tiesiog po to atskyrė ir viskas, o nusifilmavo tie ir tie. Tai vat paskutinė, čia buvo paskutinė, gi dabar tavo kovo finalė, paskutinė Dainiuko kova, prasidėjo, aš dariau laivą per savo Instagram paskyrą, per kitą telefoną. Buvo net daug, kad tie žiūrovo, galbūt 200-205, kažkur o tai. Mes tai bendrai visi žiūrėjom su tokiam emocijom, iš tikrųjų, pirmą raundą aš ant kiek atsiminu, tu pralaimėjai taškais, biškai pralaiminėjai. Gali būti. Šiek tiek galbūt. Ir tada aš jau sėdžiu, galvoju, nejaugi čia tas varžovas, kuris laimės Dainiuką. Nejaugi, negali būti, nes mes visi tikėjomės irgi, kaip jis, kaip mes ir pripratom prie tavo kovų, ja. Tu ateini, vienas, du, viskas padaryta, galima numoramiai. O čia Dainiukas ateina. Ir jis dar atgal gauna, dar į kampą jį prispaudė, dar gauna, aš žiūriu, galvoju, kada čia pasibaigs, aš jau negaliu kintėti, jau viskas. Bet paskui jo, papasakok apie tą kovą iš savo pusės, kaip tu ją matai, o paskui aš papasakosiu, kaip mes ją matėm. Pirmiausia, tai sakau, vat, galbūt įlindo tos mindys į galvą, kad va, visi nuo kautos Dainiukas turi, nuo kautos 20% ten visi rašė ir norėjau nuo kautos, nu ką, turiu smūgį. Bet traumas davė apie savo žinoti, nebuvo tos ir rankos labai greitos, iš tikrųjų biškiai to smūgio nebuvo, nes paskutinės visaitės toks pasirengimas buvo gana daugiau tik fizikai, fizinis ir kojos judėjimas, o rankos tik paskutinės dvi dienos lapkės pradėjau mušti, pabandyti, žinai. Ką, pirmas raundas, nu, varžovas plus aukštas, ar ilgos rankos, biškiai toks nepatogus, irgi nežinojom, ko tikėtis iš jo, žinai, nu, toks irgi, kaip jam pasiruošti. Ir ką, bandžiau malti su jo ir vat, nesigavo biškai. Nu, jis nepatogus, jisai ten su žemai lengdavosi, nusilengdavo, nėra kur duoti iš tikrųjų realiai toks. Ir atgal, nu ir va, jau mintim tokia, kad pirmą raundą pralašiau, o po to atsipadau. O trečią raundą čia dominavau. Trečią raundą jo dominavau. Ten jau tik mano atakos buvo, nes atsimenu vienu momentu atsistojau, nu galvoju, ateik pul ir stoju ir mintis. Kad per ilgai stoju, galvoju, žiūrovai, tai 2 minutės, žinai, žiūrovom reikia. Na ir toliau vėl plakų ariurkai, sakai, žinai. O kai vat tas pirmas raundas vyko vis tiek, tu bent buvo mintis, kad blem, pralaimiu, ką ne, daryti? Ne, tai jo, ne tai, kad pralaimiu, bet tai, kai einu ir tokia mintis, nejaugi pralašiau pirmą raundą, žinai, nejaugi, žinai. Ir paskui įsijungi, ja? Jis po Petrausko. Jo, Evaldas, pradėk buksuotis, ką tu darai, jį moki. Ne, supratau, kad kažką netaip darau ir biškai kitai pradėjau išstebėti. Kova buvo tiesiog. Bet gal nuo to ir buvo ir įdomesnė kova iš tikrųjų. Aš tą patį norėjau pasakyti, dėl to, kad ne į vienus vartus. Jo. Tai vat pats Dainiukas jau gavo atgal ir wow, kas čia vyksta. Nu, retai kas mato, kai tu prasileidi atgal. Jo, ir aš sugebėjau persilūžti ir va, atsidaryti ir toliau skovoti čia. Ir man daugiau naudos iš tokios skovos, negu kur greitai išbėgai nukautovai. Man plius reikia tos dar patirties, ar man trūksta to bokse patirties, žinai, tų kovų. Aš noriu ko daugiau, bet va, kiek gaunasi tie kovoja. Labai puikiai kova. Ir paskui tavo apmojo antrą diržą. Tu gavai antrą diržą.
Jo, labai daug žmonių patenkinta. Labai. Labai daug, daug žinučių, artimieji labai džiaugiasi, o turiu didelę namuose palaikymo komandą, tai mama mano, patėvis, visi braliukai, sesutės, sunienai, ten visi. Fanatai mano, niekada nežiūrėjo, niekada gyvenime tų kovų, jei nežinai. Ir jie ten aš pasileidžiu, yra kas netverkia, tai, žinai, tai smagu, dėl jų, žinai, stengiasi, jeigu jiems smagu. Ir daug žmonių palaikymų, iš tikrųjų, daug, daug, daug. Daug didžiulių. Pas tave kaip ir tokių heiterių nėra, iš tikrųjų. Ne, iš tikrųjų, gal galiu net suskaičiuoti heiterius, tai trys žmonės, o trys blogas, žinai, kažką. Žinai vardus. Jo, vieną net į kovą, vienas kvietė, kai jau atėjo laikas, nusiplojo. Atsiprašau, aš tik juokavau, ir sakyta, kaip ir iš vaktas, pastaidėm ten. Tai va. Tai ir kur tie heiteriukai visi? Du diržus turi, o jūs išnekat, šnekat ir šnekat. Nu, man nesako, kad manau, gal kažkur šnekai, žinai. Bet šiaip didžiulis palaikymas, iš tikrųjų, pas mane. Ne, pas tai labai didelis, nes ir aš skaitau komentarus, kažkas žiūri, ir aš tų heiterių kaip ir nematau pas tai iš viso palaikymo, va. Ja. Tai va, tai ir motyvuoja, iš tikrųjų, dar. Šiaip palei tave, tau kova tau sunkiausia, kurią tu turėjęs, ar ne? Nepasakyčiau, kad jinai man buvo labai sunki, galbūt tiesiog taktikos nesilaikiau. Nu, nesilaikiau strategijos, iš tikrųjų, išpėjau grybą, tiesiog galvoju, ai, reikia nokautuoti ir visi nori, reikia nokautuoti. Nereikėjo taip daryti, būčiau normaliai nuo pat pirmo raundo sužaidęs ir būtų. Iš tikrųjų, nei pavargau toj kovoje, kaip ten galvoja, kad aš pavargsiu, pavargstu. Aišku, minutę laiko aš atsistatydavau, aš išėdavau šviežęs jau kitą raundą, aš ir trečią išėjau šviežęs, aš būčiau minutę atsidėjęs ir ketvirtą atsiboksavęs. Nebuvo taip. Aš kaip paskutinį raundą smūgį smėčiau, tik paskutinės minutės. Tai su fizuha pas tai viskas gerai. Jo, kažkaip visi galvoja, kad mano fizuha netraukia. Čia aš. Galvoju. Čia aš. Ir danaus, kad pavargsi. Aš moku irgi paskaičiuoti jėgą, žinai. Na jo, dėl fizuhas biškį suklidau. Aš turiu supratimą kovos biškį. Tai žinau, žinai. Ne naujokas vis tiek. Jo. Ką biškį pavargo? Jau balsai pasikeitė, ne? Jo, biškį. Būtų tokie jau. Tai čia... Tiesiog dėl savęs norėčiau paklausti, kova su Dunausku, Deividu. Kad jūs suprastumėt, bendravome su Dainiuku prieš kovą. Ai, ne, aš story buvau įkėlęs, sakau, su Dunausku boksavau, sužinau, koks jis boksininkas, aišku, žinau, koks ir Dainiukas, bet tikėjaus, kad Dunauskas padirbs, Dainiukas pavargs ir kova pasibaigs Dunausko persiūrą. Gavosi biškiai kitaip. Gavosi biškiai kitaip, Dainiukas laimėjo, dar knockdowną padarė. Papasakok apie tą kovą ir prieš kovą, ką galvoji, nes vis tiek čia buvo nu, rimtas varžovas, aš manau, tai... čia buvo rimtas varžovas. Jo, kai atvažiavo Dominikas, pasiūlė kovą. Aš buvau iš tikrųjų pats galvojęs apie Dunauską, galvojau taip pat siūlyti Dunauską kovoti, bet galvojau dideliam turnyre, žinai, ir Dominikas atvažiavo Open Ringe. Nu, aš niekada nesirinku varžovo, pasiūlė, davai, važiuojam. Nu ką, pasiruošimas buvo iš tikrųjų dvi savaitės toksai, Dunauskui dvi savaitės. Planiuką iš karto sugalvojau, visi klausinėjo mano plano kovoti. Aš ir. Nu, jo, bet nu, kas tu pasakys planą, iš tikrųjų visi galvoja, aišku, eisiu pirmu numeriu, pavargsiu jau matau, nu, galvoju, ne, pirmu numeriu gal netinga. Tai biškiai ruošiausi antrų numerių dirbti, pasitikinėti, nes jau pradėjo gautis, tai supratau, kaip dirbti antrų numerių. Ir man pradeda biškiai patiktas antras numeris, bet... Bet... Tai vat, ir kovoj nustebino visus, dirbau antrų numerių, nu... Kai. Ištraukdavau ant savęs ir... Deividas kažkaip provokavos, jie prieki, kada reikėjo, ateidavo jisai, žinai, ir buvo labai nuspėjamas, iš kur viską mačiau kovo. Čia šitą kovą jaučiu dar geriau atsiboksavau negu boks akademijoje ir buvo labiau patenkintas tą kovą, nes jau tas, jaučiu tą supratimas, atsiranda tas kovos matymas ir paruoštos atakos buvo beveik visos paruoštos. Tik atsidengdavo į artimą distanciją, tai įdavo mano viskas, jisai gaudavo smūgį. Prieš kovą tu įlipai į ringą, antras įlipo Dunauskas, jisai prie tavęs priejo va taip. Ja. Ką jisai tau sakė? Ir kodėl jis tai pasakė, jūs vis tiek, nu, jokio pykčio tarp jūsų? Ne, tai ir nėra jokio pykčio, tiesiog gal taip.
intrigėlę norėjo, ten aš dainiukai, jis ten stariuką padarė dainiukai, aš ateinu, aš patariau, aš atvažiuoju, na, dėdė atvažiuoja ir viskas. Ir kažką per ratus tu pasakyji. Ar... Nu, tik tai jis nepapuls dėdį po ratų. Ir jisai tau tai ir pasakė. Jo, žiūrėk, kad nepapulčiau. Nu. Užvedė tave. Aš jis laikus įvedys. Visą laiką. Jo, aš jau pasikūriu iš tikrųjų. Jau prieš išėjimą mano gabaliukas mano yra ir jis man padeda užsikurti, jau aš pasikūriu maldelę, turiu tokią vieną pasakau ir viso, aš einu jau į kovą, aš jau išbėgu pasikūręs maksimaliai. Super. Dainiau, tavo top 5 kovotojai Lietuvos? Lietuvos, tai Evaldas Petrauskas, jeigu kitaip pasakyčiau. Nu jo, čia jau nėra kitų variantų. Evaldas Petrauskas, Sergejus Moslabojevas, o Dominikas, nedėlioju jas. Jo, tai, palei taisyklės, nesvarbu ir svoris. Nedėlioju ir kad ten pirmas, antras, bet tuo tiesiog mėgstamiausi mano Dominikas Dirkštys. Anksčiau Sigitas Gaižauskas buvo Maitaiko ir Ignas Barysas, o ir amžinatelis jis Remigijus, žinai. Jo. Viskas tai va. Žiūrėk, Dainiuk, pas mane kažkas... O užsienietis? Taip. Pas geriausias man, nežinau, turbūt Vanderlei Silva, tai čia o. Va, čia yra mano, o čia toks, mano mašina, o ten mašina buvo. Sunkia svoris tas, jo? Jis 93, Vanderlei su ant atiruoti ant galvos plikas. Vat jisai buvo mašina. Bet buvo kažkada jo, dabar. Jo, jis maldavosi baisiai, iš tikrųjų. Žiūrėk, Dainiuk, mane kažkada draugas paklausė, prieš ką aš neištovėčiau 2 raundus, 3, 1, iš Lietuvos, prieš ką. Iš tikrųjų, tokių yra daug, bet kažkodėl aš pasakiau, kad prieš Dainiuką. Nes, nu, aš mačiau daug tavo kovų, plus tų sveri daugiau, plus aš ne formai, mazinomės. Aš irgi. Aš įgavo. Tai irgi. Va, tai ir prieš tave. Iš tikrųjų, toksai man, aš savo sugalvojau tokį iššūkį. Aš norėčiau prieš tave pasiboksuoti, bet ne taip, kad mes žaisim viens su kitu, o pasiboksuoti. Iškirsi pirmam raunde, tai iškirsi, tai ir Vilniuje ir pasiliksi. Ne, tai ne. Tai ir, va, ir aš pasakiau, kad prieš tave turbūt neišturėsiu. Norėčiau su tavim pasiboksuoti ir pažiūrėti, kaip taip gausis. Ir manau, visiems, kas žiūrės šitą video, bus iš pradžių ir fainai pažiūrėti, linksmą pažiūrėti, apie ką mes šnekėjom, kaip mes aptarėm tos temas, o paskui linksmą bus žiūrėti, kai sergo gauna, o taip. Ir tiesiog pažiūrėti gerą kovą. Ne, tiesiog gerai pasparinguosim ir taip. Viskas. Tai gal kaip ir prieš ko padarysim startdauną. Prie šitos gražuolės. Taip, prie mūsų. Aš galvau, kad tu didesnis. Aš galvau, kad tu mažesnis. O dabar mes važiuojam tiesiai į jo, salę. Atsigiriam ir važiuojam. Taip. Are you ready? Ką čia darot? Kapą jūsų. Sėrai, kur tavo kapą? Kapą? Va. Ot profesionalas kovotai. Ir batus palikau, ir kapą palikau, ir pintus palikau, viską palikau. Reikia, galvos nepalikau. Greit paliksiu. Su ko aš trauksiu iš kažtą vandenį? Pacija, kad privertė manęs pareigos, nu ką darysi. Teks. Po kiek darot? 2 minutės. 2 minutkės. Хватит. Макс. Макс. Знаешь, как серый мам потипа, первый того кувой. Кликай скучит. Дай денчику ты подари. А, еще. Jokio gailiušio nebus šiandien. Ar pagirsi Dainiuką? Aš iš vis negailėsiu. Aš jam sakiau kažkada, kad jam bus o taip. Bet jisai išgalvo to. Jo, dabar išgalvo. Sakiau, koks jisai Dainiukas, bet rimtas ir geras varžovas. Man baisu iš tikrųjų.
хуйня мене, ну і все. Як лейко на спортування? 4 місяці. Ну кип, атиспаудімас, пресас, віскас. Дарбас майше, трудно. O dabar atsižaisim už visus 4 mėnesius. Bet šiandien jau pavargai. Ką aš dar kuoti? Aš jau visą pirmam raunde padusiu iš karto. Lengvas maištas, dėl to taip gražiai juda. O matai, jisai padaužė tą maišį šiudinio lovo, aš kai daužu, net užkliuoti reikia. Tomi skirėlė. Į tą pusę labiau jau galima. Ta. Ten per stiklą labiau. Op. Kaip sunku? Bijau smūgių, bijau smūgių. Kaip tu dainiu? Jaučiasi. Jaučiasi? Kaip ir kiekvienas pasalės, kurios pareigoja va. Tenka gaudyti visus. Čia aš. Bėga vis. Šiaip rankas pakelt. Hey,
Kaip antras raundas? Lengviau nei pirmas, sunkiau nei trečias. Trečio dar nebuvo. O kaip tau? Normaliai viskas. Aš galvojau, kad aš blogiau jausiu, bet aš ir dar galiu raudu. Jis taip bėgioja, mane gaudo. Serija paskutinį raudą mama gaudo. Jo, dar plikais kumšiais gal pavarysi. Jis ir dar plikais, jeigu reiksiu. Man iki trečio raundo daryti gerai būtų. Nu, nenori, aš pasiūliau. Ojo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 j
Kodėl jį nuskiaudėjai? Ble, nenorėjau, bet taip gauti. Jisai pasakė, noriu biškį žiūriau, tai pirmus raundus daviau ramiai pajudėti. Nu gal paskutinį biškį paspausim charakterį. Normaliai, visi gerai. Pompas kitus labai. Viskas išsirmėtų. Jo. Žiūrėjau, aš gyvas. Labai rengas, jau blekičiai. Jūs pažiūrėjot mūsų antrą dalį, pirmą ir antrą dalį. Spręsti jums, patiko, nepatiko, ir lauksim visų atsakymų komentaruose. O komentuokit. Komentuokit, eikit pas savo, tai patrauskai į salę. Irgi galėsit su manis paringuose pastovėti, kaip sierašas. Nu, aš nepatariu, žinai. Jo, ir ne, aš sierašu nuolis, visas gerai, žinant, galėsinė formai. Nors ir aš neformai, iš tikrųjų, miškia vleidęs visų nuo paskutinės kuos. Bet jo. Gerai pasiboksavom, tempą kėlim, kiekvieną naudą stengiamės įdomesnį daryti, bet buvo iš tirmės serui pritrūko. Biški, jo, nu ne biški. Aš šiaip už visą video tau labai dėkingas, kad tu sutikai. Čia mano pirmas video ir Dainiukas sutiko, rizikavo ir labai ačiū tau už video ir už sparingą. Aš tikiuosi ateity pas tave bus žymiai daugiau, dar daugiau pergalių, dar daugiau diržų. Ir vaikštys pas tave bus viskas gerai, šeimoje visur. Ačiū tam labai dar kartą. Mano pirmas irgi podcastas, jeigu ką. Jo, tai kad čia atsirasiu Instagramas, mano, followinam ir ten, ir ten. Jeigu kas ne taip, nepykit. Taip. Jeigu kažkas nepatiko, stipriai nesmergit. Stengiamės dėl jūsų vis tiek. Parašykit komentaruose, mes pasistengsim įsitaisyti. Taip, taip. O šiaip visiems ačiū. Ačiū visai. Ir svarbiausia klauso. Nu, darbą matėm, neblogai. Su tokiu treneriu jisai negali neklausyti, aš manau. Nu, tai neklausys, gal smalkai. Šiandien pasako, kaip jūs boksavot, sakė, va taip įdėti. Negalėjo patakyti šis. Nu, taip reikia. Tai va ir mokam. Tai va, to ir mokinamės. Pabandysim iš Ševaldo talentų.